Penktoje vietoje smaginasi Lietuvos ryto tandemas Krisas Kreimeris ir Martynas Echodas. Epizodas pritildęs ir komentatoriaus mikrofoną. Iš vidutinio nuotolio Ali! Martynas Echodas, kuri gražiausia momentą antrajame rungtynių ketvirtyje ir vėl varo į neviltį Ramūną Cvirką. Ketvirtoje vietoje Akimas Raitas kaip lavaša suraito pita, Dino pita. Bosnis vos spėjo išnešti sveiką kailį. Raitas iš viršaus Sabeckio perdavimas, gražiausias momentas po Juvės krepšiu. Nu, čia, manau, Butrilevičius turėjo žengti po krepšiu ir padėti komandos draugui. Trečioje vietoje savo rinkos vertę porą tūkstančių eurų pasikėlė Viačeslavas Bobrovas. Po sezono už sulaužytus krepšius ukrainiečio laukia riebi sąskaitėlė. Ir Bobrovas davė savo penkis, deda kamuolį iš viršaus ir čia visus reikalus tvarko. Antroje vietoje rankovės pasiraitojo broliai Lavrinovičiai. Darišas gesina Brendoną Deivisą, o Kšištofas jau netrukus Žalgiriui svilina padus tolimų metimų. Kšištofas iš toli greitos atakos metu gala tolimą metimą. Kabelis ant bangos, atrodo, kad protokole gali būti įrašyti ir du taškai. Ir vėl tie raudoni patai pamaišo. Du įspūdingi epizodai dabar blogas Brendonui Deivisui ir iš karto taiklus metimas į Kauno Žalgirio komandos krepšį. Aukščiausiame šio rinkinuko taške iltinius dantis rodo Simas Jasaitis. Lietkabelio plėšrūnas drebino krepšį nevaikiškų dėjimų, o Panevėžys neleidžia atsikvėpti Kauno Žalgiriui. Randa savo komandos draugą ir Simas Jasaitis, sugrįžęs po traumos, atrodo tikrai labai neblogos sportinės formos. Gal gali pasidalinti šito video Facebook'e?